Šiaip su ne kiekvienas tiek yra važiavęs per tiek metų. Kaip ir darbas, kaip beveik gyvenimo būdas. Visiems esu dėkingas, su kuriais aš pradėjau čia dirbti ir dabar kur dirbu. Ačiū komandai. Be jos, tai ar jūs tie būtų toks, koks yra šiandieną? Nes kiekvieno mūsų ta maža dalelytė susideda į visumą, todėl ir norėčiau padėkoti pirmiausia, aišku, kolegom. Už tą gerą jausmą, už tą ilgametį darbą, už tai, kad jie yra čia. Labiausiai dėkingas su už kantrybę. Tiek savo vadovam, o dar labiau darbuotojam. Begalė dalykų, už kuriuos galima dėkoti, bet aš asmeniškai už kantrybę. Tiek klientam ačiū, kad pasitiki, kad tiki, kad mes galim. Tiek kolegom už pasitikėjimą ir, na, čia iš tikrųjų gera yra dirbti. Arijui kaip įmonėje, na, aš tikrųjų dėkingas už asmeninę, sakykime, svajonės išsipildymą. Už tai, kad visą laiką jautau pagarbą ir jaučiu pagarbą, už tai, kad matau, kad esu vertinamas čia. Yra džiugu matyti, kad žmonės yra laimingi. Kelias tai iš tikrųjų turbūt yra kurti gerą.